Labą dieną. Sveiki. Labą dieną. Tai tarkim, kaip Jūs vertinat siūlymus valdžios mūsų sugriežtintą apsipirkimo tvarką prekybos centruose? Iš tikrųjų, tai visas rekomendacijas, kaip galime sugriežtinti tvarką parduotuvėse, kaip galim užtikrinti tiek mūsų darbuotojų, tiek klientų saugumą, vykdom daug nediskutuodami ir nesvarstydami, ar tikrai pritariam ar nepritariam. Manome, kad tie žmonės, kurie yra ekspertai, geriau išmano situaciją ir laikomės visų sveikatos apsaugos ministerijos reikalavimų, visuomenės sveikatos centro rekomendacijų ir einam daryti, kad prekybos centre apsipirkti būtų saugu. O tarkim, kokia šiuo metu yra situacija su dezinfekciniam priemonėm? Kiek tais dezinfekciniais skyšiais rankom valyti, ar gal rankom, na, ta prasme, dezinfekuoti ir galbūt paviršiams valyti, tiek tarkim su kaukiam? Ar jau įmanoma pas jūs įsigyti ir tarkim, kada jau būtų įmanoma? Prioritetą teikiame dezinfekciniam skyšiui, kurį kviečiam visus klientus naudotis, įėjus į parduotuvę, todėl visus kiekius, kuriuos pavyksta nusipirkti, iš tiesų sunaudojame tam, kad užtikrintumėm dezinfekcinio skysčio reikiamą kiekį klientams, dezinfekuoti rankas įėjus. Prekybai dezinfekcinio skysčio pakankamų kiekių neturim ir tai yra vienas iš iššūkių, su kuriuo susiduriam šiuo periodu, ne tik dezinfekcinio skysčio, iš tiesų labai daug problemų turime ir ieškodami tiek medicininių kaukių tiekėjų, tiek respiratorių tiekėjų, lygiai taip pat guminių pirštinių, skaidrių pirštinių, kurias vėlgi siūlome klientams užsidėti. Lietuvoje tokių kiekių, kokių reikia mūsų prekybos tinklui, nėra. Bendraujam su Kinijos gamintojais ir tiekėjais, ieškome, kas galėtų pagaminti, bet šiandien visas pasaulis atsisukęs į Kiniją ir iš tikrųjų tai stovim eilėje kartu su didžiaisiais Europos tinklais, su didžiaisiais pasaulio tinklais ir prašom Kinijos įmonių, kad pagamintų mums reikalingus kiekius, kad galėtumėm užtikrinti tiek mūsų darbuotojų saugumą, tiek ir mūsų klientų saugumą. O tai tarkim, jeigu dabar vat, labai trumpai ir konkrečiai vat, pasakant apie tą dezinfekcinį skystį, kada jau žmonės gali tikėtis jo, vat, kad ras parduotuvį įsigyti? Aš suprantu, kad čia galbūt prognozuoti yra ir labai sudėtinga, bet tai tarkim, jūs vis tiek tikriausiai žinot, kaip dabar bendraujama su galimais tiekėjais, kokios ten sąlygos. Va čia ministras Veryga džiaugiasi, kad esą visgi jau gaminamo to skysčio ir liktai jo turėtų atsirast. Tai kaip yra iš tiesų? Iš tiesų, su kiekviena diena situacija gerėja. Gamintojų skaičius jau yra gerokai didesnis, nei jų turėjome koronos krizės pradžioje. Ir šiandien galiu sakyti, kad planuojame, jog nuo sekančios savaitės jau didesni kiekiai pasiekti ir parduotuves, ir didžioji dalis mūsų klientų galės įsigyti. Bet ar tai tas kiekis, kurį mes gausim, galės užtikrinti, kad patenkinsim visą poreikį nusipirkti dezinfekcinio skysčio, nežinom. Taip pat vėlgi mes prekiavome ir prekiaujame ir tam tikrose parduotuvėse jo ir šiandien turime. Kiekvieną dieną visą gaunamą kiekį skirstome į parduotuves ir stengiamės, kad kuo daugiau klientų nusipirktų. Bėda yra tame, kad dalis klientų atėjo į parduotuvę stengiasi nusipirkti dezinfekcinio skysčio labai didelį kiekį ir vėlgi parduotuvių darbuotojai turi argumentuoti, kodėl nenorime vienam klientui parduoti didelio kiekio dezinfekcinio skysčio, kodėl norime, kad jo liktų ir kitiems. Ir iš tiesų manome, kad dalis to parduodamo kiekio iškeliauja į kitas prekyvietes ir yra parduodama už kitą kainą, perpardavinėjama. Taip. O tarkim, dabar kaip su kaukėmis? Visgi, vat, jūs sako, deratės, bet kada galim tikėtis, vat, žmonės tikriausiai yra neramu. Mes irgi girdim, kad viskas jau dabar turim išeiti į kiemą su kaukėmis apsauginėmis, kur jūras nežinia. Tai tarkim, vat, pas jūs, kada galima tikėtis? Jūsų dabar, vat, kolegų visos pastangos, ką rodo? Po labai ilgų paieškų bendradarbiavom ir su mūsų Lietuvos ambasadore Kinijoje ir savo kanalais ieškojome, kas galėtų mums pagaminti tą kiekį, koks yra reikalingas, kad užtikrintumėm ir darbuotojų, ir klientų saugumą. Tai pirmadienį pasirašėme sutartį su vienu dideliu Kinijos gamintoju ir šiuo metu mums reikalingas kiekis yra gaminamas. Iš tikrųjų, užsisakėme Lietuvai 2 milijonus medicininių kaukių.
Dalis jų bus skirta mūsų darbuotojų saugumui, dalį planuojame parduoti mūsų klientams, jeigu toks poreikis būtų, ir galbūt jeigu medikams vis dar trūks kaukių, tai vėlgi spręsim, galbūt galime pasidalinti tam tikrų kiekių su mūsų medikais, kad ir ten saugumas būtų užtikrintas, nes jie stovi priekiniai fronto linijoje ir tikrai negali be tokių priemonių išgyventi. Tarkim, kaip jūsų darbuotojų pardavėjų saugumu? Žinom, kad kai kur jau tie apsauginiai skydai tokie stikliniai pastatyti, bet kaip bendrai paėmus? Ar turi jos pakankamai kaukio, ar turi ten tų pirštinių būtinų? Kokia situacija? Turėjome medicininių kaukių šiokį tokį rezervą sukaupę ir vakar į visas parduotuves, į visus mūsų tinklo padalinius išskirstėme visą mūsų turėtą kiekį. Šiuo metu labai intensyviai ieškome, kas dar galėtų pasiūlyti iš Europos, iš Lietuvos papildomai tiesiog tų kaukių nusipirkti. Kalbame su tais, kurie siūna daug kartines kaukės ir ten perkam visus kiekius, kokius tik randame įmanomus ir stengiamės išgyventi iki to momento, kol tos iš Kinijos užsakytos kaukės pasieks mūsų tinklą. Na gerai, tai tikėkime, kad jos ir bus. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.